Sveikas, Valdai. Sveikas, Algi. Sveiki visi, ačiū, kad remet. Šiandien mes kalbėsim apie tai, kad Lietuva galbūt buvo visai ne kunigaikštystė, o gal tai buvo karalystė. Ir čia labai svarbu išlaviruoti, neįkliūvant viena ar abiem kojom į provincialumo balą. Čia, žinai, tie pas mus labai mėgstama pakelės kavinė, kokia nors kunigaikščių užeiga, karališka, ten kibininė, su visą pagarbą tai institucijai, bet ar nėra tame provincialumo, kad mes labai norim būti karališka šalim, nors esam tik tai kunigaikštiška šalis? Tai, aš manau, labai teisingas požiūrės, Algi, tavo, nes tikrai yra to tokio prasimušimo tų karališkų, kunigaikščiškų dalykų daug. Bet mano požiūris šitoj vietoj, jis nėra čia šviežias, čia mes kalbėjome prieš kurį laiką apie daugelį dalykų. Na, iš tikrųjų, klausimas yra labai rimtas. O kaipgi reikia tituluoti mūsų valdovus, kurie gyveno tarp Mindaugo ir tarp Vytauto? Nes, nu, kaip tai kunigaikštystė? Nu, gerai, o kodėl kunigaikštystė? O kur tai parašyta, reiškia? O kas apie tai kalba? Jau kaip paskaitai tuos šaltinius, kaip ten kas ką titulavo, nu, tai tuos kunigaikščius gali surasti, tada, kai rašo, reiškia, rusų metraščiuose. O juk galima etimologiškai pažiūrėti, atsiprašau, kad įtarpsiu iš karto savo trigrašį, juk mes žinom, kad tada buvo sakoma, rašoma kunigystė, o kunigas yra vokiškai kenigas ir tai yra karalius. Ar aš čia labai viską sugadinau visą tavo paskaitą vieną sakymą? Nesugadinai, matai, nes tu pajudinai keletą gerų dalykų. Reiškia, bet kokia sistema, kuri susiformuoja, jinai veikia tam tikrų laikų ir tam tikroje erdvėje. Reiškia, negali tai pasakyti, kad va čia taip ir ne kitaip. Ir nuo tos erdvės ir nuo laiko daug kas keičiasi. Juk, pavyzdžiui, mums dabar nekyla abejonės, ar Danijos karalienė yra karalienė. Nu, taigi, žinoma, nu, šitiek metų, ta pati dinastija ir taip toliau. Tai taip ir yra. Nu, tai o kaip tada, pavyzdžiui, o kaip Danai tituluoja savo pirmuosius valdovus? O ne, kaip čia, ta pati dinastija. Tai jeigu tenai kažkokie neiškumai, tai gal ir pas mus neiškumai, o jeigu pas mus neiškumai, tai gal ir čia neaišku. Ne, ir tada visi sako, ne, palauk, nelendam ten. Reikalas tas, kad karaliaus valdžioje, tokio jau krikščioniškoj tradicijoje yra dvi dedamosios dalis. Tai yra pirmiausia žmogus, kuris yra savarankiškas valdovas, savarankiškas, nu nieko nepriklausomas. Ir antras dalykas, tai yra jisai na, patvirtintas tų autoritetų. Šiuo atveju, jeigu mes kalbame apie viduramžius, tai yra arba imperatorius, arba popiežius. Labai du konkretūs žmonės, kurie ryškiasi tuos dalykus suteikia, nu ir ten bažnyčia palaimina ir patepalėjais ir visa kita, kas atsitinka. Bet reikalas tas, kad tai yra tam tikrų laikotarpių. O kaip anksčiau buvo? O kaip vadinti tuos valdovus, kurie yra iki katalikiškais laikais? Ne? Nu, tai va, dabar klausimas